Labas vakaras, gerbiamas Saugiau. Sveiki. Sveiki visi. Ukraina. Taip, Ukraina kaip visada, bet reikia suprast, kad Ukraina tai yra tokia didelė tema, kad joje daugybė potėmių yra. Be. Ir pradėsim nuo vienos, kuri vienu metu yra ir gera, ir bloga. Ne. Tai yra, vat, kaip mums pranešė šiandien Reuters. Tiesiog šiandien anksti ryte Reuters pranešė, kad šiandien po pietų Vokietijoje tokia funkė medija grupė paskelbė interviu su Vokietijos gynybos ministre ponė Lambrecht, ir kas bus pirmadienį laikraščiuose, jog Vokietija vis tik tai nusprendė, kad greičiausiai reikia pasiųsti papildomai karių į Lietuvą. Nes kaip mes žinom, kad Vokietija yra rėminė šalis šito NATO bataliono, ten dabar šitų vokiečių yra taip... Aš tikrai bijau pasakyti, bet apie 800. Bendrai paėmus tas batalionas yra išpūstas. Ten pusantro tūkstančio, tai vokiečiai turbūt kokius 800 sudaro. Plius minus. Na ir bus greičiausiai, nu, dar kokius 700-800 dieve duok atsiūs. Nes aš tiesiog sprendžiu pagal tai, kad Britai siunčia 850 į Estiją. Eina kalbos, kad prancūzai galbūt didinės Latvijoje, nors tiesa prancūzai siunčia į Rumuniją. Ir gaunam ir mes. Nu, atrodo, kaip pridžiaugtis reikėtų. Bet, algi, o pradžia taigi buvo visai kitokia. Vat aš skaitau tau 3 dienų senumo žinę. Vokietija nenori siūsti daugiau karių Lietuvą, praneša Tagės Spiegel. Atsižvelgdama į Rusijos karių telkimą pasienyje su Ukraina, Lietuva tikisi, kad jo šalyje bus daugiau Bundesvero karių. Dabar mums reikia labai konkrečių signalų, sakė Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda, kaip prašo Financial Times. Interviu jisai davė. Gitanas Nausėda tikėjosi, kad Vokietija suprato, kas šiuo metu vyksta. Prezidentas pabrėžė, kad Baltijos šalis yra pavojingoje padėtyje nuo pat nepriklausomybės atgavimo prieš daugiau nei 30 metų. Tačiau Vokietijos vyriausybė nenori siųsti papildomų karių į Lietuvą. Ketvirtadienį Bundesvero operacijų vadavietės atstovas patvirtino, kad tai nėra planuojama. Per 3 dienas vyko kaip matom, persvertimas. Ir aš pabrėžiu, kad tai, ką aš toliau sakysiu, čia ne insaidas kažkoks, bet čia yra mano tiesiog loginis išmąstymas. Kad šiaip jau aš, o čia tiesa insaidas bus, mažas. Aš dar praeitą savaitę tenai susirašiau su vienu, vadinkim taip, vadovaujančiu vienos ministerijos pareigūnų apie tai, kaip vokiečiai negražiai elgiasi Ukrainos adresu ir man buvo atsakyti, sako, žinau, sako, mes su jais dirbom. Ir po to aš, buvo tas Financial Times straipsnis, įspausdintas, jis buvo berods trečiadienį arba ketvirtadienį padarytas. Ir jame buvo, o šiaip toksai normalus tekstukas, bet jame buvo viena frazė. Anot Financial Times, Vokietijos ir Lietuvos pareigūnai sakė, kad karinio pastiprinimo planas yra paruštas, 100 potencialių karių iš Vokietijos artilerijos žvalgybos, cheminės, biologinės radio ir biologinės žvalgybos yra parengti siuntimui į Lietuvą. Tačiau abiejų šalių atstovai teigia, kad viskas priklauso nuo politinių sprendimų Berlyne, o sprendimo priėmimo apsunkina neseniai sudaryta 3 partijų koalicija. Prašiau šnekant, iš tikrųjų, tiek Lietuvos krašto apsaugos ir užsienio reikalų ministerijos, tiek atitinkamos Vokietijos žinybos, čia didelė dalim reikia manyti tarp Bundesveras ir Lietuvos kariuomenė, sutarė, ko reikia, kokiu pastiprinimu ir ką reikia atsiųsti. Viskas atsitrenkė Berlyne į naujojo kanclerio Šolco ir naujosios gynybos ministrės nenorą erzinti Rusiją. Ir štai tada buvo padarytas straipsnis Financial Times, kuriame pašnekėjo Gitanas Nausėdės, kalbėjo labai diplomatiškai. Pirmiausia, jisai pasakė, kad taip mes norime ir mes prašome ir tikime sulaukti daugiau, nu, bet ir čia aš jau citavau, žinai, kad Nausėda tikisi, kad Vokietija supranta situaciją. Na, bet paskui jisai sako, kad tai tikriausiai nėra konkrečių... Nausėda pasakė, kad Berlynui nebūtina dvigubinti savo įsipareigojimų, kaip Jungtinė karalystė pažadėjo daryti Estijoje. Tai tikriausiai nėra konkrečių skaičių ir įrengos klausimas. Tai visų pirma pasirengimo ir pasiržimo reaguoti klausimas. Priešingo atveju kažkam gali susidaryti įspūdis, kad NATO stebi situaciją ir nereaguoja. Tai būtų labai teisingas signalas kai kurioms rytų šalims. Nu, aišku, labai diplomatiškai pasakyta, bet suprantam, maždaug siūskit, nu galbūt ne taip, kad, bet Britai siunčia, nu gal ir jūs nebūsit tokie.
Ir vat po to, aš taip spėjau, kad vokiečiai nesitikėjo, kad Lietuva, kurią jie laikė šiaip jau tokią,